nuotaiką. Koncerto pabaigoje savo auklėtiniams už gražų renginį dėkojo žirginėlių vadovė Sonata Kazlauskytė. Kasmet kolektyvui tenka atsisveikinti su absolventais. Šiemet jų buvo 4 – Sigita Žilytė, Beatričė Baltinaitė, Eglė Rojūtė ir Giedrius Čiuželis. Sonata Kazlauskytė pripažino, jog labai didžiuojasi kolektyvo absolventais. Turim atlikti tokią pareigą. Šiais metais mes turime, ačiū Dievui, tik 4 šokėjus, kuriuos išleidžiam, kurie baigė 12 klasių ir turi atsisveikinti su mūsų ansambliu. Tai aš noriu pakviesti tuos 4 šokėjus. Tai yra Beatričė, Eglė, Sigita ir Giedrius. Ateikite čia mūsų. Čia šita grupė vadinasi kažkada pagal šokį katinukų grupė ir jų buvo iš tikrųjų labai daug, gal 10 porų, tai yra 20 žmonių, o liko patys ištvermingiausiai 4. Iš tikrųjų aš jais labai didžiuojuos, labai juos myliu, yra praleista kartu nemažai valandų ir dienų. Gaila, kad paskutinius 4 metus vadovai keitėsi ir mes susitikom taip retai. Noriu palinkėti jums visiems labai didžiulės sėkmės abitūros egzaminuose, kad jums išsipildytų jūsų visos svajonės. O Beatričę mes turim iš vis tokią vienintelę kol kas mūsų ansamblyje, kuri žada studijuoti toliau užsienyje būtent šokio meną. Plungės kultūros centro direktorius Romas Matulis įteikė absolventams padėkos raštus. Dar kartą sveikinu visus diplomantus, absolventus žirginėlių ir norim kartu su vadove įteikti padėkas šitiem nuostabiem mūsų žirginėlių absolventams. Taigi, dėkojame už nuoširdų aktyvų dalyvavimą ansamblio žirginėliai meninėje, projektinėje ir koncertinėje veikloje Giedriui Čiuželiui. Tokią pat padėką norime įteikti Sigitai Žilytei. Beatričė Baltinaitė. Ir Eglė Rojūtė. Direktorius džiaugiasi žirginėlių išlaikomomis tradicijomis. Pasveikinti visas mamas ir savo ruoštą įteikė pagėlės žiedą visoms žirginėlių mamoms. Turbūt kalbės, aš noriu tuo pačiu, kad jau palikti jums sceną ir be abejo ašarankyje vis tiek dar. Tai tam, kad nuimti stresą, aš noriu iš tikrųjų pasidžiaugti šiuo nuostabiu koncertu ir pasakyti, kad mūsų kultūros centro šokių ir dainų ansamblis Žirginėlė išlaiko labai gražią tradiciją kiekvienais metais pasveikinti visas Plungės mamas, žinoma, pirmiausiai savo mamas. Ir šiemet šita šventė vyksta labai gražiame tarpušventyje. 15 gegužės bus šeimos šventė ir visai neseniai atšventėm mamyčių dieną. Taigi sveikinam patį brangiausią šeimos žmogų mamą. Ir šitas nuostabus koncertas iš tikrųjų skirtas visoms Plungės mamoms ir jums, brangios mamos, mokytojos, auklėtojos. Šie nuostabus vaikai turbūt kaip niekur pasaulyje ir Lietuvoje nėra tokio gero, mielo, nuoširdaus ir na, tokio žavaus kolektyvo kaip mūsų žirginėliai. Taigi šitiek gražių vaikų, tai yra turbūt šitiek talentingų vaikų, šitiek gražiai paruoštų, turbūt pati didžiausia jums mamos yra dovana tai, ką jūs šiandien išvydote.
Scenoje pasirodė visos kolektyvų mamos vadovės – Sonata Kazlauskytė, Justė Pultanavičiūtė, Eglė Norkevičiūtė ir Edita Rimeikytė. Kolektyvo absolventai reiškia padėkas vadovėms, kurios yra tarsi jų antrosios mamos. Ir šitų vaikučių mokytojos antros mamytės, nuostabios vadovės, kurios atiduoda visą tai, ką turi, visą tai, ką gali, kad šitie vaikai būtų labai gražūs. Taigi aš noriu pasveikinti savotiškai su mamų diena ir su šia gražia švente, su šia gražiu koncertu visas žirginėlių mamas. Ir į sceną noriu pakviesti dabar tas mamas, kaip Sonata sakė, tas atėjusias gelbėti ir taip gražiai įsiliejusias Justė. Justė, ateik į sceną, aš noriu tau pasveikinti tave ir padėkoti ir teik iš tavimi. Edita, labai dėkoju jom, kad žirginėliai mūsų gražus nesat tikrosiams mama. Kapelos vadoviai Rytai. Kad jis gražiai groja. Ir žinoma, paskutinė gėlytė, tai tikrajai mamai Sonatai. Labai laukiam jos sugrįžtančios ir tikimės, kad kitą sezoną dirbs tikroji mama. Ir visgi į sceną dar kartą norime pakviesti, bet jau dabar visas liaudiškų šokių ansamblio žirginėliai mamas Sonata Kazlauskytė, Justė Pultanavičiūtė, Eglė Norkevičiūtė bei Edita Rimeikytė. Vadovės, mes savo ruoštų irgi norėtume jums padėkoti, daug nekalbėsim. Labai sunku, tiesiog didelis ačiū. Nuo mūsų visų ir, kiek žinau, nuo viso kolektyvo, taip pat sveikinimas su mamų diena ir tikrai mūsų.